Na, sveiki, šiandien esu Osakoje. Na, čia yra būtent Tsutenkaku bokštas, kuris buvo pastatyta, taisyklingai tai atstatytas 1958 metais. Būtent tai nėra senas bokštas, bet dabar tai yra kaip Osakos simbolis. O ši vieta, kur dabar esu, vadinasi Shinsekai. Na, tai japoniškai, o tai reiškia naujas pasaulis. O dabar šioje vietoje yra labai daug restoranų, kavinių ir parduotuvių. Bet man atrodo, kad yra dauguma čia yra restoranų. Ir čia yra Tsutenkaku bokštas. Galima įlipti į viršūnę ir ten yra apžvalgos aikštė, bet pats bokštas nėra aukštas. Na, kiek prisimenu, yra 103 metrų aukščio. O būtent Osaka garsėja apskritai šitomis ekstravagantiškomis iškabomis, kaip matote. Čia yra visur apskritai restoranų iškabos labai ekstravagantiški ir labai didelės. Na, dabar Shinsekai yra labai turistiška vieta Osakoje, bet šios vietos istorija būtent nėra taip ilga. Iki XIX amžiaus pabaigos šioje vietoje būtent buvo tik laukai ir nieko nebuvo, atrodo kaip kaimas. Na, bet kai buvo rengta šalies pramoninė paroda 1903 metais šioje vietoje, daugiau buvo pastatyta pastatų tada ir žmonės čia aplinkui pradėjo gyventi. Ir po to pradėjo nutiesti geležinkelio bėgius aplinkui, o būtent čia aplinkui yra kelios būtent geležinkelio stotys, todėl tai labai patogu čia pasiekti. O būtent ar galite įsivaizduoti, kad čia anksčiau buvo pramogų parkas ir šitas pramogų parkas vadinosi Luna parku. Na ir čia 1912 metais buvo pastatytas pramogų parkas Luna Park ir tada buvo pirmą kartą pastatyta Tsutenkaku bokštas 1912 metais. O matydami šitą bokštą, ar negalvoji, kad šitas bokštas į kažką panašus? Na, būtent japonai tada kopijavo Eifelio bokštą Paryžiuje. Ir tada japonai norėjo tam, kad šitas pramogų parkas atrodytų kaip Niujorkas ir Paryžius. Na, todėl šiek tiek būtent šios vietos planas atrodo kaip Paryžiaus dabar irgi miestas. Na, pavyzdžiui, šitas bokštas atrodo kaip Paryžiaus Eifelio bokštas ir būtent iš čia išplinti keliai, kaip spinduliai. Jeigu matysi iš viršaus, tai galima pastebėti. Vienas kelias yra ten ir po to kitas kelias yra ten ir kitas kelias dar ir ten, būtent yra kaip spinduliai. Nežinau, kaip lietuviškai galima išsireikšti. Aš pats niekada nebuvęs Paryžiuje, bet Paryžiuje irgi būtent tokie keliai yra, kurie išplinta kaip spinduliai. Aš tik mačiau nuotraukoje, yra toks vaizdas, turi būti iš Eifelio bokšto būtent. Ir kai dar buvo pramogų parkas,
Na, buvo čia kabamasis vynų kelias. Na, dabar negalima įsivaizduoti, kad toks dalykas buvo. Na, būtent buvusio pramogų parko pavadinimas Luna Park. Tai būtent japonai, tiesiai kopijavo pavadinimą iš New York'e buvusio Luna Parko pavadinimo. Na, tikrai norėjo tam, kad ši vieta būtų New Yorkas. Tačiau po 11 metų 1923 metais šitas pramogų parkas, Luna Parkas, buvo uždarytas. Be to, Antrojo pasaulinio karo metu šitas Tsutenkaku bokštas irgi buvo uždarytas ir po to išskaidytas, nes mano, kad tai galėjo būti atako tikslu. Be to, paprastai pati šalis norėjo geležių iš to bokšto, nes daug naudojo, kaip matote. O būtent kai buvo bombardavimas ant Osakos, ši vieta irgi būtent bombarduota ir sunaikinta. Na, bet šitas, būtent Tsutenkaku bokštas buvo atstatytas 1956 metais, po karo. Tik ši vieta Shinsekai, būtent nuo to laiko turėjo daug sunkumų. Na, būtent kaip matote, čia aplinkui, yra daug tokių senų pastatų, truputį, daliai atrodo apleista. O būtent ši statula vadinasi Biriken ir tai manoma, kad yra sėkmės dievas ir jeigu paglostai kojas, tada būsi laimingas. Na, čia aplinkui dar yra daug parduotuvių, apskritai barų būtent, bet kaip matote, jeigu gerai matai, tai atrodo kaip nuskūrusi ši vieta. Na, būtent ši vieta yra tokia nuo seno. Ir būtent buvo laikas, kai ši vieta Shinsekai buvo visai nusikūręs ir čia aplinkui, daug buvo prostitučių ir daug buvo skurdžių žmonių. Dar yra būtent netoli čia yra, kaip sakyti, raudonųjų žibintų kvartalas. Ir tada iš ten, daug buvo prostitucijų. Ir čia aplinkui vaikšto. Ir čia dar aplinkui yra labai daug benamių. Kaip matote. Todėl dėl to čia aplinkui saugumas tai gan prastas. Prastesnis nei kitose Osakos vietose. Ir aš tik perėjau gatvę ir atėjau į kitą kvartalą. Kaip matote, čia yra dar labiau nusikūrusi vieta. Ir čia daug mažiau turistų, apskritai turistai neateina, tik yra vietiniai apskritai ir truputį reikia būti atsargus, reikia atsargiai filmuoti. Tai dėl to, kad čia jau netoli yra raudonųjų žibintų kvartalas ir dar šalia yra vieta, kur yra lušunynas, daug benamių yra. Todėl dėl to saugumas tai gan prastas čia. Ir dažniausiai jiems nepatinka, kai kažkas filmuoja. Todėl man reikia čia atsargiai filmuoti. Truputį aš parodysiu. Nedaug galbūt.
Na, būtent šioje vietoje daug darbuotojų susirinko iš visos Japonijos. Tai dėl to, kad po karo buvo Japonijoje toks periodas, kai Japonija ekonomiškai tapo stipresnė ir tada daug buvo darbų čia aplinkui. Ir būtent toks laikas vadinta kaip Japonijos ekonominio augimo periodu. Ir daug čia susirinko daug darbuotojų iš visos Japonijos. Ir be to 1970 metais Osakoje buvo pasaulinė paroda. Tada dėl to daug žmonių čia atėjo darbo. Bet tai buvo problema, kad daug darbuotojų čia tik rado vienos dienos darbą ir jeigu neturi tada, jeigu negali rasti darbo, tada neturi pinigų. Tai apskritai dėl to čia darbuotojai apskritai nėra turtingi, kam skurdesni žmonės. Ir būtent jeigu randi čia darbą, tada dažniausiai darbo kokybė yra prasta. Ir be to, kaip matote, čia apskritai gyvenimo kokybė irgi prasta. Ir čia žmonės apskritai naudoja gatvę kaip tualetas. Geriau nematyti, atsiprašau. Dėl to, kartais čia būdavo skilimai. Ypač 1961 metais buvo labai didelis skilimas, sukėlė darbuotojai būtent. Ir dėl to nuo to laiko kartais būdavo skilimai ir saugumas yra prastesnis buvo. Ir daug žmonių vengdavo šią vietą ateiti. O būtent ten yra labai pigi parduotuvė pavadinimu Tamade. Yra parduotuvės tinklas. Ir apskritai yra tiek Osakos viduryje ir pietinėje dalyje kaip čia. Ir parduoda labai pigus produktai. Net kai kurie produktai kainuoja tik 1 jenas. Kai yra išpardavimas būtent. Čia yra labai siaura gatvė. Abejoju, ar čia gyvena žmonės dar. Bet galimybė tikrai čia aplinkui. Matai, ši parduotuvė irgi labai ekstravagantiška. Būtent apskritai čia yra daugiau vyresnių žmonių, kurie kažkada buvo jauni ir sukėlė turbūt skilimus čia šioje vietoje. Anksčiau buvo agresyvus, bet dabar jau per vyresni tai. Ir čia aplinkui būtent yra daug narkomanų ir kai kurie būtent žmonės parduoda narkotikus čia. Ir kartais stovi gatvėje ir parduoda slaptai. Dar būtent tokie žmonės yra aplinkui. O būtent čia aplinkui yra daug pigių viešbučių ir dėl to būtent daug užsieniečių čia atvyksta apsistoti. Ir be to čia aplinkui yra labai pigus nakvynės namai darbuotojams. Ir tai kainuoja pavyzdžiui 3 eurai per naktį. Labai pigu, bet labai prasta aplinka. Bet aš niekada, žinoma, apsistojęs, nes nesu drąsus. Tikrai YouTube'e daug video aš žiūrėjau ir tikrai ten kambarys yra labai purvinas ir prastas. Aš nenorėčiau apsistoti tikrai.
Ir tokioje vietoje, kur gyvena benamiai, yra toks gražus viešbutis yra. Anksčiau nebuvo, labai naujas turi būti, bet man nenorisi čia gyventi, apsistoti tikrai. Na, ir tam gatvėje parduoda kažką, dažniausiai parduoda vaistus nelegaliai. Ir jau anksčiau būtent dar daugiau buvo, nežinau, dėl to, kad dabar yra vakaras, todėl mažiau, bet bet kiek prisimenu, daugiau dar buvo žmonių, kurie parduoda gatvėje. Ir čia yra geležinkelio stotis, Hagino Chaja geležinkelio stotis yra šalia. Ir čia yra parkas, kur darbuotojai arba benamiai susirenka, kaip matote. Ir čia yra kažkoks butas ir man atrodo, kad čia reikia raktus galbūt. Ir apskritai šita vieta, ši vieta vadinasi Airin rajonas. Yra toks, lūšnynas, Ir čia yra labai daug žmonių, kurie geria nuo ryto ir pykstantis žmonės irgi yra, būtent šita moteris būtent pyksta ant kažko, aš nežinau. Ir čia rašoma, kad neparduok narkotikų bare. Ir tai yra įprastas vaizdas šioje vietoje. Būtent čia aplinkui yra daug karaokės barų ir vyresni žmonės apskritai eina, dainuoja, geria ir taip toliau. Paprastai tokiu būdu mėgaujasi gyvenimu. Ir čia rašoma, kad galima valgyti. Būtent šioje vietoje, dėl to, kad yra daug skurdžių žmonių, daug yra tokių vietų, kur duoda maistą arba nakvynės namus ir taip toliau. Tokių vietų, būtent, man atrodo, kad čia yra nakvynės namas darbuotojams arba benamiams. Tikrai čia yra unikali įdomi vieta, ar ne? Bet turistams tai nežinau, neįdomu, smagu galbūt, ne? Bet tokia realybė irgi yra Japonijoje. Būtent čia yra labai žymus parkas, kur kaip vieta, kur susirenka tokie vyresni žmonės. Benamiai apskritai ir taip sėdi ir kalba. Būtent kažkada buvo čia saugumas buvo labai prastas, bet dabar, kaip matote, dėl to, kad kaip sakyti, buvo agresyvūs vyrai, dabar yra seneliai. Todėl dėl to truputį geriau. Situacija yra geresnė.
Na, tokie, kažkada, buvę agresyvūs vyrai jau nebeturi jėgų, sukelti, skilimus ir taip toliau. Bet kartais dar būna iš tikrųjų. Tik prieš kelias dienas buvo toks truputį, mažas skilimas buvo čia. Bet apskritai čia saugu. Galima saugiai vaikščioti, todėl tarp užsieniečių dabar yra populiari vieta, kur galima apsistoti. Daug yra nakvynės namų. Ir čia yra bažnyčia. Ir čia yra butas, kur gyvena apskritai darbuotojai. Būtent čia aplinkui yra daug tokių butų. O būtent čia yra vieta, kur tik prieš kelias dienas buvo skilimas ir tas skilimas buvo skeltas dėl to, kad čia anksčiau prie pastatų buvo daug benamių namų, pastatų, kurie buvo pastatyti nelegaliai. Ir Osakos miesto administracija norėjo paprastai likviduoti. Ir atėjo likviduoti ir tada skelia skilimą. Bet tai baigėsi. Būtent dabar aš pats nustebau, kad dabar čia daug švariau. Anksčiau čia buvo daug benamių pastatų ir gatvėje daug buvo škušilių, bet kaip dabar matote, labai mažai škušilių gatvėje ir apskritai nėra benamių pastatų aplinkui. Labai daug pasikeitė. Aš paskutinį kartą čia buvau galbūt prieš 3 metus ir tada dar buvo labai purvina, bet dabar tai švaru, tikrai įdomu. Dabar aš eisiu parodyti jums raudonųjų žibintų kvartalą. Bet tam truputį man reikės atsargiai filmuoti, nes netoli aplinkui būtent yra jakuzos štabas. Jakuza tai japoniška gauja. Ir jo ten aplinkui yra. Todėl truputį sunkiau filmuoti ir aš stengsiuosi nefilmuoti ypač merginų veidų, nes tai tikrai, niekas nenori būti filmuoti, todėl atsargiai aš filmuosiu tam, bet tai tik šitas video bus tik nariams, savo narystei bus. Todėl, jeigu jums domina, kaip atrodo raudonųjų žibintų kvartalas, tai būkite mano narystė ir galėsi daugiau žiūrėti video. Čia yra geležinkelio stoties įėjimas, atrodo labai prastai. Ir čia yra vieta, kur galima palikti savo lagaminus, kupurinę ir kainuoja tik 60 centų. Labai pigu. Tokia vieta. Prastai atrodo gatvėje.
Na, aš tik išėjau iš raudonųjų žibintų kvartalo ir, dabar prieš mane yra aukščiausias pastatas Osakoje, kuris yra 299 metrų aukščio. Vadinasi Abeno Harukasu. Ir dabar aš, einu į geležinkelio stotį. Netoli, būtent yra labai didelė stotis, pavadinimu Tennoji. Ir čia yra Tennoji geležinkelio stotis, yra labai didelė su prekybos centru. Aplinkui būtent čia yra, prekybos centra yra. Todėl susirenka labai daug žmonių. Ir daug linijų būtent važinėja per šią Tennoji stotį. Ir šalia yra aukščiausias pastatas. Labai įspūdinga vieta. Taip atrodo. Ir iš to tilto labai gerai matomas Tsutenkaku bokštas, kaip matote. Gražiai atrodo iš čia. Ir šiandien aš norėčiau valgyti. Čia yra restoranas, sushi restoranas, Sushi Ebisu ir galbūt čia einu, jeigu yra vietos. Pirmiausiai man davė tas salotas, bet aš būtent neužsakiau, bet Japonijos baruose arba restoranuose būtent tai duoda kaip pradžia ir tai kainuoja, bet nepykstate. Tai gali būti kaip vietos kaina arba pristatymas. O čia būtent krabo šarvė yra raudonieji ikrai, kiaušinis, krabas ir dar krevetės yra. Ir reikia pirmiausiai maišyti. O būtent tai sušiai iš tikrųjų. Būtent po šarvų yra keli sušiai ir su sušiais reikia valgyti. Ir tai labai skanu. Galbūt krabo, krevetės su kiaušiniu. Saldumas tai tikrai tinka sušiams. Ir tai tikrai be galo skanu. Ir tai tirpsta burnoje tie dalykai. Maistas. O čia tai kiti sušiai ir tai kepinti sušiai, kaip matote, yra kiaušinis, krevetės ir dar kalmaras. Ir pirmiausiai kalmaras. Tai yra labai skanu, man labai patinka visada kalmaro tekstūra ir tai dėl to, kad tie sušiai yra kepinti, tai gardžiai kvapa burnoje. Gardžiai. Ir čia kiaušinis, tai buvo labai skanus, labai buvo saldus būtent, bet būtent tokia saldumas, tai, kaip sakyti, natūraliai saldus, tai dėl to labai buvo skanu ir čia yra būtent žalioji arbata ir atskaivino. Sušiai šitame restorane, Sushi Ebisu, būtent šioje gatvėje yra nematomas. Buvo labai skanu, tai rekomenduoju labai. Ir šalia yra kažkoks prekybos centras labai didelis. Aš nežinau, kaip vadinasi, palauk. Tai yra Abeno Hoop, galbūt. Taip vadinasi šitas prekybos centras. Visai netoli geležinkelio stoties. Ir dabar jau po truputį sugrįšiu. Ir šalia geležinkelio stoties yra toks didelis parkas, būtent pavadinimu Tennoji Koen, Tennoji parkas.
Ir čia yra daug parduotuvių, kavinių, labai jauki vieta. Na, man atrodo, kad dabar yra kalėdų, nežinau, kaip lietuviškai vadinasi, jau pamiršau. Na, turgus turbūt. Na, čia vyksta. Na, čia aplinkui yra daug prekystalių. Na, jaukus, kaip sakyti, jauki atmosfera, jausmas geras. O įprastai kelionė po Osaką tai varginanti dėl to, kad na, čia yra labai daug pastatų, betoninių ir mažai žalumos ir daug žmonių. Bet, na, ypač aplink čia. Bet, na, jeigu norite pailsėti, tai galite čia, na, ateiti į tą parką ir turbūt yra žalumos bent ir vieta, kur galima, na, ilsėtis. O, parodysiu čia. Na, tokia aikštė yra. Ne aikštė, na, maža aikštė kam. Bet galima bent sėdėti, praleisti laiką su draugais, jaukiai. Ir šalia parko yra būtent zoologijos parkas ir dar jeigu toliau eisi, tada yra ten, kur Tsutenkaku bokštas. Na ir sugrįžau į Shinsekai. Na, jau daug parduotuvių jau uždaryta. Na, būtent dabar, kaip matote, šis rajonas yra labai gyvybingas ir daug žmonių, yra daug turistų apskritai iš užsienio. Na, bet ši vieta nuo kažkur 1960 metų iki kažkur 90 metų buvo nuskūręs ir labai daug žmonių vengdavo. Bet nuo 90 metų vis daugiau būtent jaunų žmonių čia pradėjo ateiti dėl to, kad čia aplinkui, kaip matote, daug yra retro pastatų, dalykų ir tai jiems įdomu. Ir nuo to laiko kartais ši vieta tapo irgi vieta dramos arba kino filmavimui. Ir nuo to laiko išpopuliarėjo ši vieta ir daug turistų, daug žmonių sugrįžo ir taip dabar atrodo. Ir, na, čia netoli yra, kaip matote, Tennoji geležinkelio stotis ir iš ten būtent yra tiesioginis traukinys į oro uostą. Na, todėl daug užsieniečių būtent čia atvyksta, nes, na, tik vienu traukiniu galima čia atvykti, pasiekti netoli. Nu, todėl dabar, kaip matote, labai judri vieta. Na, šiandien tai viskas apie Osaką iš Shinsekai rajono. Labai triukšminga ir judru. Labai. Ir čia yra artimiausia stotis, metro stotis iš Tsutenkaku bokšto Dobutsuenmae stotis. Dobutsuenmae tai reiškia prieš zoologijos sodą. Na, iš čia galima, tiesai, vienu traukiniu galima pasiekti iš Osakos arba Tennoji. Na, tai viskas šiandien. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją.
Na todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.